Labas vakaras, mėly žiūrovai, OptiBet A lyga vėl su jumis, 30-osis turas ir vaizdas iš Šiaulių miesto savivaldybės stadiono. Susitikimas šiame Šiaulių miesto stadione. Ir įdomus faktas, čia nėra nuošalės, smūgis į išorinę Judą ir Lukas Paukštė, bet jis vis dar negali padėti komandai. Ir žaidėjai aikštėje. Dabar tokia ataka Ignas Dramovas. Sarpongo perdamas čia išsaugomas kamuolys aikštėje ir tai buvo Panevėžio komando šansas. Ta trauma yra patyręs. Čia vienas prieš vartininką, čia Betūnas šiek tiek į kairę ir jau gaunasi aštrus kampas smūgiui. Čia Betūnas. Jo, smūgį suranda galimybę kaip atlikti smūgį. Na, ten tas epizodas po Lino Klimavičius perdamo, ko buvo atliktas smūgis, labiausiai įsidėmėjo. O čia dabar jau per prieš Augustą Zabitą. Bando įlysti į baudos aikštelę Sarpongas. Ir čia tokia galimybė, Gustas Boliutavičius. Jam. Tiesa, Širvi ten pasaugo Arnasko Miliovas. Čia tokia situacija, Ignas Dramovas dabar burtais iškart gavo nuo savo pirmojo etapo jie Vilniaus Riterius, Regneris Mitas. Na čia turbūt vėlgi atsižvelgiant jo. Šiaulių komandos išpolis, jų smūgis į vartus ir 1-0. 1-0, smūgis už baudos aikštelės ribų, Daniel Romanovski visų gražumų. Sveiki, labas vakaras, ponios ir ponai. Šiaulių komanda veržėsi į priekį ir toliau. Yra nelabai vėliau nusprendžia, kad pražanga buvo ir geltona kortelė, kuri virsta į raudoną Mindaugui Čepui. Be geltonų kortelių buvo apsėta, bet antrajame kilinėje pasipylė tos kortelės visur, tiek aikštėje, tiek šalia jos. Čia smūgis ir Gustas Boliutavičius. Pergalinga įvartį, tad nieko čia dar nėra išspręsta šiandien. Dar daug laiko Micevičius. Kairė koja, taip, pasiunčia kamuolį Gabrielius Micevičius link vartų. Ten gal šiek tiek pasikarščiavo prašydamas to baudinio, čia štai taip. Vaskisas kelia kamuolį nuo kampinio gairelės. Čia toks epizodas ir Linas Klimavičius moja rankomis. Savo kamuolį. Perdamas Elivelto. Šis atskubėjusiam Čadženovičiu, jos smūgis ir tai buvo galimybė lyginti rezultatą. Ir viskas. Triumfas, kuris buvo labai svarbus Šiaulių komandai. Prieš nieką kitą jie jau labai ilgą laiką nelaimi.